Esu non-binary žmogus ir pagal mano lytį, kuri matoma mano pase, gali susidaryti tam tikras įspūdis, kad kažkas čiagi negerai. Jei rengiuosi ne pagal savo lyties drabužių stilių, šiuo atveju turiu omeny vyriškus drabužius. Stereotipinis žmonių požiūris kartais labai nustebina mane, kad žmonės vis dar kreivai žiūri į tokius žmonės, kurie rengiasi ne pagal savo lytį, yra homoseksualus ar trans. Dar vis nėra suprantama, kad taip, juk visokių žmonių yra ir niekas neverčia į kažką lygiuotis, jei to pats žmogus nenori. Susidaro įspūdis, kad tokie žmonės pagal tradicinę šeimos atstovus yra nenormalūs. Nesveiki, sergantys. Nes pagal juos homoseksualumas yra tik mada. Čia yra užkrečiama ar nenormalu. Aš negaliu matyti tas, kur tiesiog jo tikrai užkrečiama. Grinai, atsargiai. Labai gaila, kad ypatingai jauni žmonės kaip aš turime girdėti pažeminančius komentarus dėl savo įprasto stiliaus, savo seksualinės pakraipos ir pomėgių ir požiūrį į pasaulį. Labai tikiuosi, kad pagaliau kažkada galėsiu ir Lietuvoje gyventi ramia galva ir nesirūpinti, kad į mane nežiūri kažkas kreivai dėl mano apsirengtų drabužių ar mano antrosios pusės. Bet turbūt, man atrodo, skaudžiausia šitiems žmonėms, kai juos atstumia tėvai. Tai yra labai liūdna, toks kažkoks, nes tugi kaip tėtis, kaip mama, tugi myli savo vaiką. Aš, pavyzdžiui, nesuvokiu, kaip tie žmonės, kurie homofobiškai ne tik galvoja, bet dar kas baisiausia reiškiasi viešoje erdvėje ypatingai, kaip jie sugyvena su savo sąžine, kai žino, kad po jų elgesio N+K žmonių tiesiog supranta, kad jie nori trauktis iš gyvenimo ir pasitraukia. Ir kaip tu gali su tokiu žinojimu gyventi ramiai ir kaip tu gali toliau pilti tą purvą, kurio aš žinau, kad jeigu bet ką žmogaus teisų tema pasakysiu Facebook'e, tai man tiesiog reikės pasiruošti 2 dienoms mažiausiai kovos, patyčių mano atžvilgių, dergimosi ir tiesiog kažkokio dumblo, mėšlo ir pelkės, nesustojančio. Liūdniausia tai yra tai, kad mes kalbam apie jaunus žmonės, kurie, pavyzdžiui, tas kartų nesusišnekėjimas. Ir dažnu atveju, gal ne visais atvejais, tikrai nemetu visų į vieną katilą, bet dažnu atveju jaunesnė karta, jinai supranta vyresnę kartą. Mesgi visi mokinamės istoriją, mes suprantame, kokiame laikotarpyje gyveno, suprantame tas tokias frazes: meilė mėgsta tylą, laimė mėgsta kiša, būk savo vietoje, neišsišok, nesidarkstyk, nes yra tokie štampai, stereotipai. Bet mes suprantame, iš kur tokie posakiai, tos baimės ir gal liūdniausia, kad vyresnė karta negeba išgirsti